Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Antradienį, tai yra šiandien, premjerė Ingrida Šimonytė jau pateikė prezidentui Gitanui Nausėdai naujo krašto apsaugos ministro kandidatūrą. Juo siūloma skirti dabartinį Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininką Lauryną Kasčiūną. Apie šią kandidatūrą, kuriai dalis koalicijos partnerių atrodo ne visai pritarė, kalbamės su Seimo vicepirmininku Vytautu Mitalu, Laisvės partijos atstovu. Sveiki gyvi. Labą dieną. Tai premjerė teikia Kasčiūno kandidatūrą, nors Laisvės partija, kaip suprantu, nelabai jai pritarė. Kaip čia taip? Nu, taip jau atsitinka. Premjerė su prezidentu turi diskreciją paskirti ministrus, bet argumentai dėl Lauryno Kasčiūno buvo išsakyti vakar mūsų premjerei koalicijos posėdyje. Aš tikrai labai norėčiau, kad Lietuvos Europos Sąjungos šalies narės ministru nebūtų nei su nacionalistiniais judėjimais anksčiau susijęs asmuo, nei kvietęs iš Vokietijos tokius judėjimus ar tokią partiją atvykti, kuri labai dabar intensyviai naudojasi kremliškais naratyvais, nei galų gale būtų homofobas. Koks dėja Laurynas Kasčiūnas yra, tai aš pripažįstu jo energiją krašto apsaugos srityje, bet kartu nu, mes negalim nepastebėti to, kad mūsų balsavimai objektyviai Seime gana stipriai skiriasi, kalbant apie koalicijos vieningumą. Ir tą mes vakar pasakėm premjerei. Ir aš manau, kad būtent premjerė turės prisiimti atsakomybę už šio ministro veiklą, šio ministro balsavimus, taip pat vyriausybėje toliau. Ką turi omeny, sakydamas, kad homofobas netgi Laurynas Kasčiūnas? Jis nepalaiko civilinės sąjungos įstatymo, aktyviai telkia paramą prieš. Tai tas, manau, yra gana matoma. Kaip tai gali sąveikauti šitas pažiūrų komplektas su Laurynu Kasčiūno darbu krašto apsaugoje? Nu, tai taip ir sąveikaus. Vyriausybėje dėl daugelio sprendimų yra balsuojama kolegialiai ir ten yra sprendžiami ne tik tai siauros krašto apsaugos ministerijos, sakykime, taip veiklos ryties, gynybos klausimai, bet ir bet kokie kiti klausimai. Ir tai yra kolegialus organas, kuris yra atsirandantis iš valdančiosios koalicijos, iš koalicijos sutartyje numatytų principų. Ir tie principai yra labai aiškiai išgrįninti mūsų visų partijų, tai yra pagarba žmogui, kiekvienam Lietuvos piliečiui, kuris gyvena čia, kuris dirba čia. Ir, na, sakykime taip, susilietimas tų principų su šia spalvinga asmenybe, jisai ir apie tai ir mes atkreipiam dėmesį premjerės. Premjerė, kaip reagavo į jūsų pastabas taryboje? Tiesą sakant, visi linksėjo, puikiai suprasdami, ką mes sakom. Nepaisant to, ta kandidatūra teikiama ar gali iššaukti atoveiksmį kokį nors premjerės, nepaisant jūsų kritikos, vykdomas sprendimas? Nu, matot, labai daug dalykų vyksta vienu metu ir aš tai taip pasakyčiau, kad svarbiausia dabar yra, jog tie visi kaltinimai, tie visi purslai, apie kuriuos mes čia dabar išgirdome pastarąsias keletą dienų, kad jie būtų profesionaliai atsakyti ir Lietuvos saugumas toliau būtų stiprinamas, o nesilpninamas. Dabar aš dėja mačiau keletą įvykių, tiek tas nutekinimas informacijos, tiek po to nueinančio krašto apsaugos ministro pareiškimai, kurie man suformulavo išvadą, kad dėl partijos vidaus rietenų yra Lietuvos saugumas kenčia. Aš matau didžiulį uždavinį, kad tas Lietuvos saugumo pasitikėjimas Lietuvos saugumu būtų atstatytas, pasitikėjimas Lietuvos saugumo skaidrumu būtų atstatytas ir tai yra pirmiausias uždavinys, kuris dabar yra reikalingas padaryti tiek teisėsaugos institucijų, tiek apskritai Seime. Tai norisi tikėti, kad veikiantys asmenys vis tik tai vadovaujasi supratimu, jog šalies saugumas yra tikrai absoliutus prioritetas ir ties tuo, na, mes
kiek galėsim, tiek padėsim susikoncentruoti. O kaip dabar tas abejonės skaidrumų krašto apsaugos sistemos išsklaidyti būtų geriausia? Aš manau, kad reikalinga teisėsaugos aktyvus dalyvavimas, paaiškinimai, kokias ten pavardės Arvydas Anušauskas nunešė prezidentūrai, kas su tomis pavardėmis įvyko. Galų gale, jeigu Arvydas Anušauskas turi tam tikros informacijos, jam galima suteikti liudytojo statusą, apklausti. Tai labai svarbu, kad institucijos, teisinės institucijos labai rimtai pažiūrėtų į šitus dalykus. O taip pat aš manau, svarstymas Seimo antikorupcijos komisijoje irgi yra vienas iš variantų. Kažkada čia artimų metų jinai rinksis ir mes matysime, kaip ten galima judėti toliau. Tie įtarimai, apie kuriuos viešai prabilo Arvydas Anušauskas, čia apie tą Lopatos viešą laišką ar apie dar ką nors eina kalba? Nu, nežinau, žinokite, kiek ten tiksliai apie Lopatos viešą laišką, kiek dar kažko yra. Aš pasakysiu taip, aš spėju, nes neturiu jokios informacijos, kuri man leidžia galvoti kitaip. Kitaip tariant, aš nesu per savo veiklą Seime girdėjęs, matęs, gavęs informacijos apie neteisėtą įtaką krašto apsaugos ministerijos valdomai sistemai, apie kurią kalbėjo Arvydas Anušauskas, tai aš spėju ir labai linkiu, kad tas mano spėjimas išsipildytų, jog tai buvo tiesiog susierzinusio žmogaus tam tikras pareiškimas apie antikorupcinę darbotvarkę, kurią jisai vykdė. Bet ir praėjus tam tikram laikui tie įtarimai išsisklaidys ir mes galėsime labai aiškiai Lietuvos žmonėms pasakyti, jog iš tikrųjų viskas yra tvarkoje, einam tvarkyti svarbiausių kitų Lietuvos klausimų. Tai aš manau, kad taip atsitiks, bet tai, kad atsitiktų toks dalykas, reikia aiškumo, nuoširdumo, tiesumo, paaiškinant visus klausimus visuomeniai. Tai tas yra labai svarbu. O jūsų žiniomis arba manimu, grįžtant dar prie ministro pasitraukimo arba patraukimo momento, kame čia buvo esmė, kokios priežastys? Aš manau, kad tai yra ir dalykinių, ir politinių priežasčių mišinys. Apie dalykinės priežastis, kad nepakankamai greitai dirbo, tai mes turbūt galim apie kiekvieną žmogų rasti tokių klausimų, kurie parodytų, jog jis nepakankamai gerai darė vieną ar kitą klausimą. Manęs iki galo neįtikina tie argumentai, kad čia labai jau dėl šaukimo sistemos reformos reikėjo stiprios lyderystės, nes vis tik tai ta reforma jau yra Seime ir čia būtent Seime bus randami sprendimai, kaip su reforma judėti toliau. Tai aš manau, kad vis tik tai lemiamas priežasčių mišinys yra politinės priežastys. Nuo praėjusio rudens yra tokia Tėvynės sąjungos rinkimų strategija pardavinėti karo, sakykime taip, karo gąsdinimą gyventojams ir siūlyti su saugumu susijusius, sakykime taip, sprendimus kažkokius taip kitam gale. Suprantant, kad situacija saugumo visame regione yra tikrai rimta ir aš tą vertinu ir pasisakau šalies saugumo stiprinimą ir gynybos, taip pat finansavimo augimą artimiausiam laikotarpį, tačiau aš manau, kad ta taktika jinai yra kaip dviašmenis kardas. Vis tik tai jinai turi sutelkimui, pasirengimui, motivavimui žmonių, pasirengimui ginti savo šalį, jinai turi ir neigiamų pasekmių, nes žmonės tada tiesiog ima gyventi baimėje. Ir Arvydas Anušauskas vis tik tai prieštaravo šitai Gabrieliaus Landsbergio linijai. Jisai sakydavo, kad pabrėždavo Lietuvos kariuomenės stiprėjimo kryptį, sąjungininkų, sakykime taip, kovinės galios dydį. Ir aš manau, kad tai yra susiję su šių pažiūrų išsiskyrimais, nes koalicijos partneriai, sakykime taip, jie tą kortą norės stipriau naudoti rinkiminiai kampanijoje rudenį. Jie norės tapti tą labiausiai Lietuvą ginančią partiją ir darančią dėl Lietuvos saugumo viską, kas, man atrodo,
labai svarbu yra dėl saugumo daug daryti, bet galima tada kiekvienos tą laiką, kurį tu skiri tarp darimo ir kalbėjimo, būtent darimui ir skirti, nes kartais labai kalbama daug ir tuščiai. O kaip ir šį galbūt aspektą įtraukiant grėsmių vertinimo, bet įtraukiant ir kitus aspektus, kaip vertinat Arvydo Anušausko ministravimo laikotarpį? Nu, tai kaip apie kiekvieną žmogų ir apie kiekvieną ministrą galima pasakyti. Yra gerų, yra ir kritikuotinų dalykų. Vis tik tai krašto apsaugos ministerija labai stipriai evoliucionavo per šį laikotarpį, turėdama tikrai didžiulį biudžeto augimą ir turėdama suplanuoti tuos pirkimus, ginkluotės įsigijimus, kitus dalykus, kurie iš esmės buvo suvaldyti. Bet aš ko norėčiau ir ko man norėtųsi iš naujo ministro, tai yra atviresnio ir mažiau, kaip čia pasakyti, tokio nuoširdesnio galbūt pokalbio su visuomenė apie mūsų šalies saugumą, nes kai kurios temos, čia va dabar ta vadinama dronų arba tankų tema, jinai pakilo visuomenėje nepatogiu kampu, mes įsivėlėme visokias diskusijas būtent dėl to, kad mūsų krašto apsaugos sistema nepakankamai aiškiai komunikavo apie mūsų planus ir tas yra jaučiama tiek iš, nežinau, Lietuvos gynybos pramonės tenai įmonių ar kitų, tiek iš visuomenės pusės, tai tikrai norisi aiškumo, kiek įmanoma jisai galimas pasiekti, tikrai daugiau negu dabar jisai komunikuojamas. Tai tas yra labai svarbus uždavinys ir man atrodo labai svarbu bus taip pat peržiūrėti visus šitus planus gynybos stiprinimo artimiausių laikotarpių, nes vis tik tai diskutuojant dėl mokesčių, diskutuojant dėl biudžeto didinimo, turime turėti kokybišką atramą, ką artimiausius 3 metus darysim ir ką po to 10-15 metų, ką įsigysim ir ką stiprinsim. Dabar iki galo šita koncepcija nėra aiški. O Arvydo Anušausko dabar jau buvusio ministro, kokią matot politinę ateitį? Nu, jisai dabar vėsta, kaip pats pasakė. Tai nežinau, ką tai reiškia jo žodyne, bet... Na, aš labai norėčiau, kad jisai padėtų kuo greičiau išsklaidyti tas visas abejones, kurias jisai yra dabar paskleidęs. Galbūt tai padarius ta kažkokia ateitis vienokia ir kitokia klojas, bet ne man turbūt spręsti. O apie gynybos, mūsų saugumo strategijos ateitį kalbant, opozicija čia nesudalyvavo partijų susitikime dėl tų papildomų gynybos finansavimo šaltinių. Kokių čia gali būti iššūkių ir kaip gali atrodyti tos dėrybos šitoje kadencijoje dar? Na, tai man atrodo, kad visigi supranta, jog nėra įmanoma susitarti tvariai dėl bet kokio klausimo, jeigu opozicija, kuri turi gerus šansus prisidėti prie šalies valdymo po rinkimų, nedalyvaus tame. Tai jų dalyvavimas yra labai svarbus, yra kritiškas ir aš tikiuosi, kad kai bus atsakyti visi klausimai, jie į tą pokalbių ratą grįš. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus tęsime apie tai, kiek tų pinigų ir iš kur galima paimti gynybai, bei apie Lietuvos ūkio augimo perspektyvas. Netrukus kalbėsime su finansų ministre Gintare Skaiste. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Finansų ministerija atnaujino ekonominės raidos scenarijų, Lietuvos ekonominės raidos scenarijų. Taip pat opozicija nesudalyvavo premjerės inicijuotame partijų susitikime dėl papildomų gynybos finansavimo šaltinių, bet bent 4 modelius pristatė finansų ministerija ir apie tai plačiau. Kalbame su finansų ministre Gintare Skaiste. Ministre, gerą dieną. Sveiki. Nuo tos ekonominės raidos pradėkim, prognozuojame, kad grįš prie augimo Lietuvos ekonomika, kiek ir kodėl?
2024 metais prognozuojama, kad BVP turėtų aukti apie 1,6% bendrojo vidaus produkto. Jeigu žvelgiant taip į ES vidurkius, tai visgi yra aukščiau nei ES vidurkis. Praėjusiais metais turėjom tam tikrą ekonomikos sulėtėjimą. Ekonomika krito per 0,3%, sakyčiau, nedaug žvelgiant į kitas valstybės, bet kokiu atveju sulėtėjimas buvo jaučiamas. Kol kas, sakyčiau, yra stabilizacija. Antrame metų pusmetyje tikimės geresnių rezultatų, kuomet turbūt ir Europos centrinis bankas sušvelnins ir monetarinę politiką, kitaip tariant, atlaisvinti šiek tiek pinigus verslams ir matyt, tikimasi ir vartojimo augimo, turbūt ir ne tik dėl monetarinės politikos, bet taip pat ir dėl to, kad infliacijai lėtėjant, darbo užmokesčiui augant, žmonių pajamoms augant, tikimės, kad ir vartojimas atsistatys. Kokių turim rizikų, kurios galėtų tiem teigiamiam pokyčiam sutrukdyti? Na, turbūt gyvenam tokiam laikotarpį, kai rizikų yra ir jų yra nemažai. Ir jau keletas metų labai tiksliai prognozuoti yra pakankamai sudėtinga. Kol kas Lietuvos ekonomika tikrai parodė išskirtinį atsparumą viskam, kas vyksta aplinkui. Tačiau turim karą visiškai netoli nuo mūsų. Natūralu, kad tai veikia ir mūsų ekonomika, turim ir kitų rizikų. Turbūt tie patys veiksniai ir artimuosiuose rytuose daro įtaką, gali daryti įtaką ir energetikos kainų produkcijai ir kitiem veiksniam. Tai sakyčiau, kad tų rizikų yra, tačiau vertinant centrinį scenarijų, kaip šiandien galėtų atrodyti, visgi tikimės, kad antrame metų pusmetyje ekonomika pradės važiuot viršun. Paminėti išskirtinį ekonomikos atsparumą, o pagal kitus parametrus palyginti su likusiu pasauliu, likusiu Europą, kaip mes atrodom, ar kitiems bus geriau, blogiau? Darbo rinka išskirtinai stipriai atrodo, sakyčiau, dabartiniu laikotarpiu, o jeigu taip į ekonomikos augimą žiūrint, tai tiek šiais, tiek kitais metais Lietuvos ekonomika turėtų aukti be maždaug dvigubai sparčiau nei ES prognozuojami rodikliai. Darbo rinka atrodo labai gerai, nedarbo lygis stabilizavosi, užimtųjų skaičius augo tiek praėjusiais metais, tiek tikimės, kad augs ir šiais metais. Tai reiškia, kad ir mokesčių yra surenkama šiek tiek daugiau, tiesiog dėl to, kad ir darbo užmokestis auga ir daugiau žmonių dirba, natūralu, kad ir nuo to skaičiuojami mokesčiai yra renkami pakankamai gerai. Tai sakyčiau, žmonių perkamoji galia turėtų stiprėti, darbo užmokesčio augimas yra virš 8%, infliacija žemiau 2%, tai natūralu, kad tikrai perkamoji galia turėtų stiprėti, tų pačių pensijų vidutinio augimas apie 12%, kaip ne infliacija žemiau 2%, natūralu, kad žmonės gali daugiau pirkti, daugiau vartoti, tai yra postumis ir ekonomikai. Kas lemia tą išliekančią tvirtybę ekonomikos, sakykime taip? Na, turbūt ir mūsų verslų atsparumas, gebėjimas prisitaikyti. Anksčiau turbūt sąsajos su rytų ekonomikomis buvo gerokai stipresnės, tačiau tiek po Rusijos krizės jau pradėjo tas grįžimas į vakarus, po Krymo okupacijos dar labiau pradėjo suktis mūsų įmonės į vakarus, todėl to, kad tiesioginio poveikio jo buvo gerokai mažiau su šitu dabartiniu karu. Visgi matom tam tikrą eksporto sumažėjimą, kuomet buvo labiau reguliuojamos prekės, kurios išvyksta į trečiąsias šalis, nes matėm, kad yra bandoma apeiti sankcijas per tokias šalis, kaip, kurios yra netoli Rusijos, bet labiau Azijos kitos valstybės, kurios nėra sankcionuotos. Matėm dvigubos paskirties prekių judėjimą per Baltarusiją, tai kadangi buvo sugriežtinta ta politika, tai matom, kad ir eksportas per Lietuvą yra šiek tiek sumažėjęs, bet aš tai laikyčiau labiau pozityvių rezultatų, nes tikrai nenorim būti ta šalim, per kurią sankcijos yra apeidinės. Verslai kartais pinigų pasiūlo rinkoje pasiskundžia, ar mato tai kaip problemą, jeigu taip, ką su galima daryti? Na, natūralu, kad yra, ypač tai yra aktualu dabartinėme scenarijoje, kuomet yra sugriežtinta pinigų politika, verslai turi mažiau galimybių pasiskolinti, arba jeigu skolinasi už brangiai, natūralu, kad tai riboja ir investicijos, kurios yra vykdomas šiais metais. Praėjusių metų rezultatai buvo pakankamai geri, investicijos augo per 10%, aišku, didelė dalis to buvo viešosios investicijos, kas padėjo ekonomikai judėti pirmin, tačiau Lietuva, būdama maža rinka, ne pirmą kartą matom, kad išties pinigų pasiūla yra ribota, verslų galimybės pasiskolinti yra pakankamai ribotos ir nėra įvairių finansinių instrumentų, todėl dedam pastangas tiek ir naujų finansinių žaidėjų pritraukimo į rinką, tiek ir turbūt per valstybės įstaigas kuriam įvairius finansinius instrumentus, kad įmonės galėtų pasiskolinti. Drauge, tarkim, ir su naujos kartos Lietuva atnaujintų planu yra suformuotas ir finansinis instrumentas 1 milijardas eurų įdedama inovatyviem žaliem verslam,
kurie galės investuoti na, į aukštą pridėtinę vertę. Ir tuo pačiu kitas instrumentas virš pusės milijardo eurų keliauja atsinaujinančios energetikos priemonėm. Taip pat verslas galės pasinaudoti ir investuoti. Tai stengiamės turbūt kombinuoti tiek ir pastangas pritraukti privačius žaidėjus, tiek ir tai, ką gali valstybė iš savo pusės padaryti. Buvo skelbiama praėjusiu metu pabaigoje, kad ir naujo banko laukiame netrukus, kiek jisai galėtų padėti Lietuvos ekonomikai jo ateimas. Ar būtų ženklus poveikis? Na, ženklus poveikis, turbūt matysim, kiek tas ateimas priklausytų turbūt ir nuo konkretaus žaidėjo, kuris galėtų ateiti, ir nuo jo įėjimo strategijos, nes bent jau tie žaidėjai, su kuriais kalbėjome su Lietuvos banku, jie dažniausiai kalba pirmiausia apie paslaugas verslui. Tai irgi yra postumis, bet tai nėra tas rinko žaidėjas, kur žmogus galėtų paslaugas gauti pats asmeniškai. Tai sakyčiau, kad poveikis būtų ribotas, bet bent jau verslo segmentui jisai yra svarbus, kadangi, kaip minėjau, pinigų prieinamumas yra klausimas, kurį Lietuvoje verta padėti spręsti. Tai turėjom gana intensyvės diskusijas su Lenkijos, Lietuvos bankas turėjo su Vokietijos įvairiomis institucijomis, turėjom gana konkrečius pasvarstymus Lenkijos atstovų, kurie galvojo įeiti į Lietuvos rinką, tačiau, sakyčiau, su rinkimais Lenkijoje galbūt šiek tiek noro susiderinti politinių lygmenių atskirų sprendimus, šiek tiek viskas užsivilkino. Tačiau nemanau, kad bendra politika Lenkijos valstybės Lietuvos atžvilgių turėtų kažkaip keistis, todėl tikiuosi, kad artimiausiu metu bus galima grįžti prie tų pokalbių. Tai kiek realus tas to naujo banko ateimas? Ar iš vienos, ar iš kitos rinkos? Tie Lenkijos bankai, su kuriais mes kalbėjomis, abudu buvo įsirašę į savo plėtros strategijas Lietuvą kaip prioritetinę valstybę, turėjo labai konkrečius planus, kada planuoja į šią rinką ateiti, bent jau, kaip minėjau, verslo segmentui. Tačiau konkretų sprendimai, matyti, yra jau jų pačių apsisprendimo reikalas. Šiuo metu jie mato poreikį susiderinti su nauja politika ir tikiuosi, kad niekas iš esmės neturėtų keistis. Bent jau tai, ką deklaruoja Lenkijos vyriausybė, visgi yra labai draugiška politika Lenkijos atžvilgių. Tai jeigu tie planai buvo ekonomiškai pagrįsti, tikiu, kad prie jų bus galima grįžti. Pristatėt, keliaujant jau prie mūsų gynybos reikalų, 4 galimus gynybos finansavimo modelius. Kaip jie gimė ir kokie galbūt esminiai skirtumai tarp jų? Na, gimė turbūt iš to, kad prieš kelias savaitės ar net prieš mėnesį premjerė inicijavo diskusiją su politinėmis partijomis, verslu, profesinėmis sąjungiamis, kokie yra poreikiai krašto apsaugos ir kaip būtų galima surinkti papildomas lėšas. Tai identifikavus papildomus poreikius, kurie eina šalia mūsų kariuomenės modernizavimo projektų, kurie, sakyčiau, apima tos 2,5% BVP, kurie yra dabar skiriami, naujos ambicijos, tame tarpe vokiečių brigados priėmimas, nacionalinės divizijos sunkiosios suformavimas bei visuotinio šaukimo projektai tarpusavį generuoja papildomus ženklius poreikius. Jie buvo pristatyti praėjusio susitikimo metu, kuomet turbūt visi aiškiai pamatė, kad iki 2030 metų reikia 0,7% BVP papildomai, vėliau apie 0,4-0,5 išlieka nuolatinis poreikis. Todėl akivaizdu, kad be to postume bent jau 400 milijonų eurų papildomai kasmet, tų projektų įgyvendinti be papildomų šaltinių nelabai pavyktų. Nes jeigu vien tik skolintis, mes turbūt per ateinantį 10 milijardą eurų sumokėtume vien tik tai palūkanų aptarnavimui, kas turbūt nėra prasminga, nes didelės dalis tų lėšų galėtų būti panaudota tiesiogiai krašto apsaugai. Todėl jau šį kartą pabandėm klausytis, ką sako politinio lauko žaidėjai, verslo atstovai, profesinės sąjungos, nes per tą laikotarpį visi daugiau mažiau komunikavo, kaip jiem atrodo, kaip turėtų būti finansuojama krašto apsauga. Ir sakyčiau, kad apibendrinus tuos visus pasiūlymus, kurie buvo išsakyti, buvo pateikti 4 skirtingi variantai, kaip būtų galima tas pačius 400 milijonus surinkti per skirtingus kanalus. Matyt, vieni modeliai patinka vieniem labiau, kiti modeliai patinka kitiem labiau. Aš tikiuosi, kad dabar per ateinančias porą savaičių visi dar kartą galės grįžti, jau detaliau pereiti prie šios pasiūlymus, galbūt iš tų 4 pasiūlymų vieną dar naują kažkokį sukompiliuoti, nes ten matyt, kaip Lego detalės galima dėlioti iš atskirų gabalų ir gauti tą patį rezultatą. Nes man atrodo, pirmiausia, svarbu susitarti, kad turime tą sprendimą padaryti ir rezultatas yra svarbiau negu diskusijos mūsų dabartiniu laikotarpiu. O kokias, matot, politinės jau galimybės tai pasiekti?
Na, bent jau per šį susitikimą pas premjerę, kurį turėjome, man pasirodė reakcijos pakankamai pozityvios, aišku, ten nedalyvavo opozicijos atstovai, tačiau iš visuomenės atstovų, profesinių sąjungų, verslo ir koalicijos partnerių, kurie dalyvavo diskusijoje, prezidentūros, man pasirodė, kad vienokį ir kitokį sprendinį galime surasti. Ir tikiu, kad jam balsų Seime turėtų užtekti. Matysim, tikiuosi, kad ir Seime pavyktų pereiti ir per opozicinės frakcijas galbūt pristatyti ir jiems tos pasiūlymus, kurie buvo pateikti. Ir turbūt supratimo mums visiems reikia, kad be šio sprendimo tiesiog mes tų trijų didelių projektų įgyvendinti tiesiog nesame pajėgus. Kaip yra su tom opoziciniam frakcijom? Ar čia tokie radikalūs nuomonių išsiskirimai ar tiesiog paprastoji politika šitoje stadijoje? Na, šituo atveju man pasirodė, kad labiau pasinaudota situacija ir kaip pretekstu tam, kad nedalyvauti nepopuliarių sprendimų priėmime. Labiau tai pasirodė, bet aš kažkaip tikiu visų mūsų pilietiškumu ir situacijos rimtumo įvertinimu, kad turim keletą metų sustiprinti savo krašto apsaugą ir finansų reikia net ne šios kadencijos metu. Finansų papildomų reikia labiausiai 27-28 metais, tai reiškia kitos kadencijos metu. Ir jeigu tie politikai, kurie šiandien yra opozicijoje, tikisi, kad jie gali laimėti rinkimus, o manau, kad jie tokių minčių turi, tuomet turėtų suprasti, kad labiausiai jiem patiem ir reikia, kad mes šiandien susitartume ir galėtume tvariai finansuoti tuos dalykus, kurie yra tikrai reikalingi. Ir jie nesiginčia, kad jie yra reikalingi. Yra atskirų partijų, kur matyt vieną ar kitą dėmenį vertina atsargiau, bet iš esmės visi sutarė, kad krašto apsaugos finansavimą didinti reikia. O pokyčiai krašto apsaugos ministerijoje, kaip gali paveikti gynybos finansavimo klausimus? Bent jau žiniasklaidoje, kiek stebiu opozicinių partijų pasisakymus apie galimą kandidatą, jie ganėtinai pozityvus, tai tikiu, kad esminio pokyčio padaryti neturėtų, man atrodo, poreikis yra identifikuotas pakankamai aiškiai, prioritetai yra išskirti ir mūsų partijos strateginiuose dokumentuose taip pat yra identifikuoti, kad šios ambicijos yra mums visiems svarbios ir reikalingos, tai aš tikrai nemanau, kad kryptis turėtų keistis. Galbūt naujas ministras su nauja ambicija norės netgi ženkliau kažkaip pastangų įdėti tam, kad įtvirtinti ir savo autoritetą ir savo lūkesčius, kuriuos pats turbūt turi. O buvusio ministro kalbos apie korupciją gali diskredituoti klausimą kažkiek? Na, turbūt tai nepadėjo, bet iš kitos pusės aš matau ir bandymą sušvelninti tą retoriką, kur būt buvo pirmosios dienos metu, sakant, kad buvo kalbama apie antikorupcinę darbotvarkę, antikorupcinę politiką, o ne apie kažkokius konkrečius atvejus. Matom ir iš specialių tyrimų tarnybos pasakymą, kad jokių oficialių kreipimųsi nebuvo. Tai tikiu, kad nusiraminę mes visi galėsime priimti sprendimus, kurie yra Lietuvai reikalingi, na, o tie turbūt tokie triukšmo šaltiniai aplink, jie nesutrukdys tą padaryti. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus tęsime. Keliausime prie užsienio politikos aktualijų. Jungtinių valstijų prezidentas turi šiek tiek priekaištų Izraeliui dėl veiksmų Gazoje. Apie tai, kaip tai atsilieps tarptautinėms įtampoms, pakalbėsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadove Margarita Šešelgytė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Izraelio veiksmai Gazoje sukelia ir ES reakcija ir Jungtinių valstijų prezidento nepasitenkinimą apie tai, kaip tai atsilieps tarptautiniai įtampai. Kalbame su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadove Margarita Šešelgytė. Margarita, gerą dieną. Sveiki. Kur nukeliavo Izraelio konfliktas Gazoje, kad dabar turime tą tarptautinės bendruomenės reakciją, tokią Jungtinių valstijų prezidento nepasitenkinimą Europos Sąjungos irgi atitinkamą reakciją? Tas konfliktas iš konflikto nukeliavo į humanitarinę katastrofą. Iš tiesų, ką mes stebime dabar šiuo metu, tai yra labai labai dideli žučių skaičiai, tai yra iš principo visos Gazos su žeme sulyginimas ir labai nerimą keliantis
bado mastai ir jie auga labai greitai, praktiškai pusę šiandien regiono žmonių, kurių yra apie šiek tiek daugiau negu 2 milijonai, tai yra panašiai kaip Lietuvoje, išgyvena katastrofišką situaciją dėl maisto trūkumo, kuri yra sukelta tiek nuolat vykstančių karo veiksmų, bet taip pat ir ribojimo humanitarinių organizacijų veiklos. Tai mes turime tikrai milžinišką katastrofą, į kurią negali reaguoti nei tarptautinės organizacijos, nei pavienės demokratiškos šalis. Apskritai, ar yra čia kokių nors sprendimo būdų? Jei taip, kokių? Na, šitas regionas ir šitas konfliktas tęsiasi ne vieną dešimtmetį. Ir ko gero, pagrindinė problema yra, kaip gali sugyventi dvi tautos, turinčios labai didelių istorinių nuoskaudų vienoje teritorijoje. Ir bandymas sukurti dvi valstybės vienoje teritorijoje buvo ne kartą siūlomas ir bandoma netgi buvo įgyvendinti, bet pritrūkdavo visą laiką politinės valios tai padaryti. O jei ne tai, tai koks galėtų būti kitas sprendimas – nušluoti vieną tautą nuo žemės ir padaryti vieną valstybę. Na ir klausimas, kuri valstybė turėtų tada tokią teisę. Tai šiandien galbūt mes ir matome, kad Izraelis šiek tiek peržengė raudonas linijas ir bando judėti link to nušlavimo nuo žemės palestiniečių, kas tikrai kelia didelį nerimą tarptautinėje bendruomenėje. Jeigu konflikto pradžioje visi labai susitelkusiai smerkė Hamas ir palaikė Izraelį ir kalbėjo apie tai, kad Izraelis turi teisę atsakyti teroristinę ataką, šiandieną parama Izraeliui tarptautinėje erdvėje, ypač demokratinėje tarptautinėje erdvėje, yra labai labai nedidelė. Tai vienas iš sprendimų iš tiesų buvo pasiūlytas Jungtinių Amerikos valstijų senato daugumos pirmininko Čeko Šumerio, kuris yra pats žydų kilmės. Jo siūlymas buvo toks, kad ko gero atėjo laikas senai kartai pasitraukti ir užleisti pozicijas naujai kartai, kuriai galbūt pavyks susitarti, nes kelio šiandieniai situacijoje, iš tos situacijos, kuomet Abbasas galėtų kalbėti su Netanyahu, ko gero nėra. Ką galėjo Izraelis tos operacijos metu, kai dar turėjo tarptautinį gan platų palaikymą, daryti kitaip? Na, iš tiesų, ko gero, atsakyti į teroristinę ataką valstybė turi teisę, tik klausimas, kiek toli yra einama ir kokius savo tikslus kelia Izraelis. Tai šiandienai Izraelis yra išsikėlęs tikslą sunaikinti visiškai Hamas. O ką tai reiškia? Hamas yra įsimaišęs tarp gyventojų, yra pasislėpęs giliai po žeme tuneliuose. Tai reiškia, kad sunaikinti reikia daugybę žmonių ir praktiškai sulyginti su žeme visą Gazos ruožą. Tai toks tikėjimas, kad ar tikslas sunaikinti Hamas, jis iš esmės yra ne visiškai teisingas. Ir nesenai pasirodžiusi Jungtinių Amerikos valstijų žvalgybos metinė ataskaita, kaip tik ir kalba apie tai, kad Hamas sunaikinti yra neįmanoma. Todėl, ko gero, reikėtų keltis kitus tikslus Izraeliui ir bandyti ieškoti sprendimų. Grįžtant prie Šumerio pastabos, kuris sakė, kad Netanyahu yra kliūtis taikai, kiek įmanomi tie kiti metodai ir turbūt to pat metu politinės permainos Izraelyje šiuo metu? Na, iš tiesų, Izraelis ilgą laiką krypo link radikalios dešinės ir tai, ką matome šiandien, tai tiesiog politika, kur yra paimta įkaitų būtent radikalios dešinės mąstymu. Jinai nesiūlo kažkokių susitarimų, nesiūlo tokių konstruktyvių išeičių ir ko gero, kol Izraelyje neatsiras kažkokia alternatyva ir kol opozicija neprispaus taip pozicijos, kad jinai pasitrauktų, atsitrauktų nuo savo labai destruktyvių sprendimų, mes nematysime pokyčio. Aišku, visą laiką yra ir tarptautinės bendruomenės spaudimas, bet šiuo metu Jungtinės Amerikos valstijos
jos yra šiek tiek apribotos ir dėl Jungtinės Amerikos valstijose vyksiančių rinkimų, nes vyksta politinės kampanijos tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Ir tokių labai griežtų veiksmų imtis yra labai sudėtinga, nes jeigu pasižiūrėtumėm į amerikiečius, ta parama, tai, ką Izraelis daro Gazoje, yra labai nevienareikšmiškai. Sausio mėnesį, sausio pradžioje, Gallup vykdyta apklausa parodė, kad apie 50% amerikiečių remia Izraelio veiksmus, bet tuo pačiu 45% juos smerkia. Ir įdomiausia tai, kad vis dėlto Bideno elektoratas yra daugiau tie, kurie smerkia tai, ką daro Izraelis, todėl Bidenui reikia imtis griežtesnės politikos, griežtesnių žodžių, jeigu jisai nori išlaikyti tų musulmoniškų bendruomenių, bet ir apskritai demokratiškai mąstančių žmonių paramą. Tačiau kiek jisai gali imtis spausti Netanyahu, čia yra kitas reikalas, nes Antonis Blinkenas, Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretorius, į regioną važinėjo daug kartų ir be abejo buvo siūloma susitarti ir grasinama, ko gero, nes Jungtinės Amerikos valstijos yra labai didelė paramos Izraeliui tiekėja, bet visos tos pastangos nuėjo šuniui ant uodegos, tai rodo, kad ko gero tas arsenalas, kaip Jungtinės Amerikos valstijos gali paspausti Izraelį, yra ribotas. Kas jeigu, kalbant ir apie Europos Sąjungos galbūt reakciją, nes žadama įvesti sankcijas kai kuriems Izraelio nauja kuriams vakarų krante, kas jeigu Izraelis nieko nekeičia ir niekas Izraelyje nesikeičia? Na, tai mes matome 21 amžiaus genocidą, nes dabar tarptautinės organizacijos prabilo jau apie tai, kad šitas badas Gazos ruože yra žmogaus sukeltas, apie tai šiandien kalbėjo ir Jungtinių tautų generalinis sekretorius Guterresas. Ir taip pat kalbama, kad per 25 metus, per 30 metų tokio masto katastrofos pasaulyje nebuvo. Tai iš tiesų tai yra labai labai rimtas pavojus Izraeliui. Na, susilaukti tarptautinių kaltinimų ir ką irgi amerikiečiai analitikai kalba, kad na, tokiu būdu susilpnės Izraelio galios tarptautinėje politikoje. Izraelis gali tapti tą valstybę parijumi, kuri yra na, išmesta iš pagrindinių sprendimų, išmesta iš pagrindinių tarptautinių formatų. Tai yra didelis pavojus Izraeliui. Ar konflikto regione plitimo rizika dar vis aštrėjanti situacija didina? Be abejo, tai nepasitenkinimas auga tiek konflikto musulmoniškose valstybėse, bet taip pat ir musulmonų bendruomenėse, kurios gyvena vakarų valstybėse. Ir tokiu būdu didėja galimybė ir konflikto eskalacijos, kuomet įsitrauks kitos valstybės potencialiai, galbūt netiesiogiai, galbūt per teroristinės organizacijas ar tiekdamos ginklus. Bet taip pat auga ir terorizmo pavojus vakaruose, todėl, ko gero, Europos valstybės tikrai turėtų būti suinteresuotos visais įmanomais būdais spausti Izraelį, kad šitas konfliktas vienaip ar kitaip išsispręstų. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį, laidoje Nauja diena, šiandien jau tiek, su žiūrovais pasimatysime jau rytoj, 13 valandą, kviečiu likti įsijungus Lietuvos ryto televiziją.